Ir kadangi ten visas tas žygis buvo jiems toks neskanus ir negražus, tai jiems ta pergalė tapo toks, nu, vat, padarėm. Panaudota propagandiškai, labai garsiai išreklama. Tai, aišku, lietuviams tas divizijos štabo sunaikinimas buvo skaudus ir atsitraukė per 10-15 km dar labiau į vidų, nes tiesiog tam, kad kažkokias saugesnės pozicijas užimt, taip ateina Lietuvos kariuomenės mūsininkus Širvintas ir Giedraičius. Na, bet atsiranda pakankamai greitai, atstato tuos visus ryšius, reiškia, 7 pėstininkų pulko vadas tampa vėl naujų divizijos vadu. Nieko taip ten baisaus neatsitinka. Čia gal didžiausia tokia panika apima mūsų 9 pėstininkų pulką, kuris, matyt, neturėdamas jokių žinių, tiesiog ten, kuris prie Molėtų maždaug turėjo būti tam krantė, jis atsiranda kitam Neries krantė iš visų. Čia kaip tokiam šaltinį rašo, čia taip cituoju, pažiūrėjau, kažin kokiu būdu atsidūrė mūsų užpakalyje. Jo, tai va taip. Tai ten jau akivaizdžiai matėsi ta problema ir tas 9 pulko istorija labai slėgė šitas visas įvykis. Tai jie, tiesą sakant, panikavo, atidengdami visą kairį sparną. Bet tas Lenkų reidas, jisai nebuvo toks, nu, toks jau ten totalinis puolimas, čia buvo tokia iniciatyva. Bet labai gerai pasisekė. Nu ir tada jau niekas nebekilnoja, jie antrą kartą tada dar pabandė šitą puolimą padaryti. Dabar jau Želvos kryptimi, Giedraičių Želvos Ukmergės kryptimi. Tas jų puolimas buvo pradžioje kaip ir anas pakankamai sėkmingas, kavalerija juda greitai, ten bando lietuviai stabdyti, ten sunkiai jiems sekasi, prie Želvos tarsi sustabdo.